Ir tai labai atsiliepė tiek tarpusavio supratimui, tiek ir kiek prasčiau sužaista ketvirtą kelinuko, būtent ketvirtą kelinuko. Gait, jos prasveržimas paligalinį liniją, kokį bloką čia išrašo. Garšinskaitė gražiai nusimeta kamulį. Nukerpa Šila Gudinskaitė, greita ataka, Justina Miknaitė, du taškai paskutinė sekundė. Čia jau tik 4 sekundės, reiktų atakuoti Panevėžiui, Šeila Gudinskaitė, du su pražanga. Surazaitė prieš Viktoriją Babič įveikė, jie tarsi neranda laisvų komandos draugų. Čia dar viena kamuolį susimedžioja Dalia Donskytė ir greita ataka, Dalia Donskytė pelno dar du taškai. Bet artimiausiu metu ta kibirkštis užges, čia koks gražus perdimas ir du taškai, Taisiu Dudenko. Neilgam Zabotkaitė, visas varžovės čia atrodė, kad įveiks. Išskyrus vieną, Davilės Eurozaitė, kuri čia gražus Eurostepas. Problemų Panevėžys, sunku sustabdyti varžovės. Gynybą Donskytė tampa trečiaja. Bet tęsiasi Panevėžio ataka. Na, čia tęsiasi trečiasis kelinukas. Šulskė, du taškai su pražanga. Turbūt planas minimum yra, kad šios rungtynės pasibaigtų daugiau nesusitikti. Vėl perdamas įkirtusi Gabrieliai Šulskį. Toks atvejis, kai visos registruotos krepšininkės pelnė taškų. Pozicijų prametė Ugnė Grigaliūnė, šiandien žaidusi 30 minučių.